pokalbis. Sveiki, čia Žinių radijos eteryje atviras pokalbis, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Jeigu manote, kad su nurimusiu Garliavos skandalu Lietuvoje baigėsi drastiškų vaikų dalybų era, smarkiai klystate. Vaikus traumuojančios dramos tebevyksta, laimiai be jau matyto perteklinio viešumo. Viena 7-metė mergaitė šiandien lygiai taip pat nelanko mokyklos ir negali matyti su mama. Prieš kurį laiką ji buvo išplėšta iš motinos rankų ir savavališkai išgaventa į kitus namus. Teismo sprendimas perduoti dukterį motinai nevykdomas. Antstolio reikalavimai ignoruojami. Teisiniai dokumentai nepriimami. Už kliūdimą antstoliui vykdyti teismo sprendimą iškelta baudžiamoji byla, o sprendimo nevykdantis asmenis atkerta nesiruošiantis to daryti. Esą vis tiek Lietuvoje teismų nėra. Panašių istorijų ne viena. Ambicijų užvaldytiems suaugusiems nemotais, kad teisininkai, psichologai, politikai primiktinai ragina tėvus atsipeikėti ir vaiko labui ieškoti bendrų sprendimų. Vaiko globos reguliavimas teisinėmis ir juolab priverstinių būdų vykdomomis procedūromis yra kraštutinis problemos sprendimo būdas, tačiau Lietuvoje nuolat yra apie 60-80 iširusių šeimų vaikų, kurių gyvenimas su vienu iš tėvų reguliuoja teismų sprendimo, dėl šių sprendimų vykdymo kreipiamasi į antstolius. Grėsminga tendencija kreipimus į antstolius šeimos bylose po rezonansinių procesų pradėjo daugėti. Ne vienas iš priverstinę tvarką vykdytų sprendimų perduoti vaiką nebuvo įvykdytas greičiau negu per 2 metus. Kokių praktinių mechanizmų reikia, kad vaikų teisiniuose procesuose įvyktų persilaužimas, ar misija užtikrinti vaiko interesų principą neįmanoma? Apie tai ir kalbėsime šiandien laidoje. Ir šiandien pas mūsų laidą atvyko Seimo narė Rimantė Šalaševičiūtė, taip pat laidoje Lietuvos Antstolių rūmų valdytojo Dovilė Satkauskienė, laidoje Lietuvos psichologų sąjungos prezidentas docentas daktaras Evaldas Kazlauskas ir taip pat laidoje Žeknienės, Žiužnienės ir partnerio advokatų kontoros advokatė Jurgita Žiužnienė. Sveiki, ponės ir ponai. Labas dienas. Labas rytas. Dovilė, pradėkime nuo jūsų. Tai iš tikrųjų taip blogai viskas, kaip čia pristačiau? Na, problemų tikrai netrūksta. Tačiau intensyviau nuo 2011 metų vaikų vykdymo bylose yra dirbama ir na, visų kompetentingų institucijų pagalba buvo pakeistas ir civilinio proceso kodeksas, kuris numatė tam tikras aiškesnės procedūras antstoliam, kurias gali naudoti antstolis perdodamas vaikus ar vykdydamas kito pobūdžio vykdomąsias bylas neturtinio pobūdžio, kai ir nustatoma gyvenamoji vieta. Atsirado, žinoma, nuostatose ir psichologo vaidmuo, kurio anksčiau nebuvo, tačiau tų problemų tikrai nestinga. Ir na, pastebimos tokios naujos tendencijos, kai atsiranda kelių valstybių jurisdikcijos ir tenka derinti tiek Lietuvos teisės aktus, tiek užsienio valstybių teisės aktus ir kai įsijungia 2 valstybių jurisdikcija, tokių bylų vykdymas pasidaro dar sunkesnis, todėl visų specialistų susibendravimas ir žinojimas, ką kiekvienas specialistas turi daryti, čia yra be galo svarbus. Bet jurisdikcijos atsiranda, aš taip suprantu, tada, kai tėvai nebesusitarė tarpusavyje ir kai jie pradeda, na, čia pasakyti, vaikų sąskaitą aiškinti santykius ir tada prasideda įvairiausių šalių jurisdikcijos, apie kurius sako, čia vaizdžiai taip tariant, ar ne? Iš tikrųjų, didžiausia problema yra, kas vis dėlto yra didžiausia problema. Štai ir minėtame pavyzdyje, netiduoda, ignoruoja, nepaiso. Ar būtų daugiau, mažiau problemų, jeigu iš tikrųjų tėvai sugebėtų tarpusavyje susitarti, o ne keršyti vienas kitam per vaikus? Be abejonės, mediacijos tarpininkavimo procesas čia galėtų užimti didesnį ir turėtų užimti didesnį vaidmenį, jau pradedant pačiam teisminiam procese. Ir psichologo poreikis ne tik vaikui, bet ir suaugusiam yra be galo svarbus. Ir na, teisminio proceso metu tam tikras problemas jau galima būtų intensyviau spręsti, o vėliau prireikus priverstinio vykdymo, na, žinoma, procedūros būtų lengvesnės. Rimantė, jūs esate politikė, matote problematiką, matyti ir nuo senų laikų, dar kai ir nebuvote Seimo narė, matėte, kur didžiausios problemos yra. Ir mes čia kalbame apie tai, apie tam tikrą, na, apie 2 dalykus. Kai tėvai nesusitarė, kai tėvai vienas su kitu pykstasi ir bando taip atsimti ant vaikų, aš tau parodysiu, aš išvešiu vaikus, aš tau parodysiu, aš atsimsiu ir taip toliau. Teisinis reguliavimas, daugiau įstatymų padėtų šitoje vietoje, ar ne, kaip jums taip.
labai gerai jūs akcentavot, kad teisinis reguliavimas šitų santykių, kai tėvai konfliktuoja dėl vaiko, pas mus yra nepakankamas, yra neaiškus, neekonomiškas. Ir iš tiesų dar spalio mėnesį asociacijos tėvų atstumimo vaikų, kai vaikai atstumė tėvus po prieš skirybas, po skirybų ir iniciatyva tiesiog ir buvo konstatuota konferencijos metu, kad viena iš problemų yra teisinis reguliavimas. Ir šiandien kaip tik sutampa taip jau, kad aš teikiu parengtą civilinio kodekso, civilinio proceso kodekso projektų, įstatymo projektų paketą, kur numatome, kad būtų daug aiškiau reglamentuota. Visų pirmiausia, skirybų atveju, kodėl paskui vyksta ginčiai. Atrodo, liktai sutarė būtėvai, išsiskiria ir nepasitvirtina bendravimo su vaiku tvarkos. Ir tai yra pirma blogybė, nes paskui prasideda ginčiai, apsunkinami teismai, apsunkinami vaiko teisų apsaugos skyriai, paieška psichologų ir taip toliau, kad būtent įvertinti, kaip turėtų tėvai bendrauti su vaiku. Tai turi būti nustatyta šiandien ir čia pat teismo proceso metu, kada yra tvirtinama skirybų procesas tvirtinamas. Kita dalis labai teisingai pasakyta, kai tėvai išsiveža vaikus, mūsų reglamentavimas, tai leidžia daryti, jeigu yra išvežama iš Šengeno šalis, antro tėvo, su kuriuo nėra nustatyta vaiko nuolatinė gyvenamoji vieta, sutikimo šiandien nereikia. Kaip ir nereikia sutikimo iš antrojo tėvo, jeigu išveža tretieji asmenį, seneliai, dėdės, tetos ir taip toliau. Tai būtent šiandien teikiame įstatymų projekte civilinio kodekso yra pasakyta, kad jeigu yra išvežamas vaikas ilgiau negu 2 mėnesiam, tiek vienu, tiek kitu atveju būtinas antrojo tėvo sutikimas. Ir net jeigu yra ginčas, turi būti teismo sprendimas. Tik tada galima išvežti, kadangi mes turime pavyzdį vien pernai dėl 31 šeimos ginčų, kai vaikas išvežtas, dėl 37 vaikų yra kreiptasi į Valstybės vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybą, pradėtos bylos, pradėtos derybos ir tai yra labai sunku. Tai apsunkinama yra ir finansinė išraiška, abiejų tėvų, na, sakykim, to ginčio sprendimas, bet svarbiausia, tai yra, kiek kenčia vaikas, nes dažniausiai vaikai, tėvai yra lygus, nesvarbu, su kuo vaikui gyventi yra nuspręsta teismo nuolatinė gyvenamoji vieta, o vaikas labai dažnai nori bendrauti su abiem tėvais. Ir todėl, išsprendus teisme šitą procesą, bendravimo. Šiandien nėra civiliniam kodekse ar civiliniam proceso kodekse įrašyta apskritai žodžio bendravimas. Yra prisidėti auklėjant. Tai aš manau ir ne tik aš, mes diskutavom su praktikais, su teisėjais, su antstoliais. Tai iš tikrųjų būtų situacija daug geresnė. Lygiai vienodai yra būtinas psichologų praktinis veiklos įstatymas. 2 kartus svarstytas Seime. 2 kartus dėl kažkokių tai ginčių nesusipratimų. Pirmąjį kartą tarp psichologų asociacijų. 2 kartą dėl negatyvaus požiūrio į tokį įstatymo projektą socialinės apsaugos ir darbo ministerijoje. Taip ir liko nepriimtas įstatymas. Ir suorganizavus antstolių iniciatyvą buvo tiesiog atsakant į rezoliuciją konferencijos parašyta, kad būtų gerai, kad būtų patvirtinti psichologų sąrašai, į kuriuos antstoliai galėtų kreiptis, kada vyksta toks ginčas. Šiandien mes turim psichologus, kurių veikla kažkiek tai reglamentuota prašais yra sveikatos ministerijoje, būtent tie, kurie jau teikia specifinę pagalbą. Yra nustatyta tvarka švietimo ir mokslo ministerijos, būtent psichologų veiklai, kurie dirba pedagoginėse, psichologinėse tarnybose, bet šitos 2 ministerijos tam tikrose srityse dirba. O socialinės apsaugos ir darbo ministerija, kuri iš tikrųjų yra vaiko gerovės ministerija ir turi užtikrinti vaiko interesus, šitų psichologų veiklos niekas apskritai net aprašai ar kažkoks tai kitas poįstatyminis aktas nereglamentuoja. Ir patys psichologai, prezidentas, manau, tikrai pakalbės daugiau, mano, kad
jau yra išdiskutuota kito lygmens, kad reikia pagaliau priimti psichologų praktinės veiklos įstatymą, kur labai aiškiai nustatyti psichologo vietą, kvalifikacinius reikalavimus. Tai būtų palengvintas darbas tiek dirbantiems tiesiogiai su šeima iki skirybų, per skirybas ir po skirybų. Na, aš manau, kad iš tikrųjų bus ta darbo grupė ir Seimo valdyba sutiks ją sudaryti, kad būtų pakankamai svarus argumentai specialistų, kuriuos įtraukti darbo grupę, kad įtikinti Seimo narius, įtikinti ministerijas, įtikinti vyriausybę, kad toks teisinis reglamentavimas. Šiandien tai jau yra būtinybė. Dėkui, man tai jums, pas mūsų advokatė Jurgita Žiužnienė. Kaip jums atrodo vis dėlto teisinio reguliavimo, kokio reikėtų dar daugiau? Politikė štai sako, kad reikia jo. Jums kaip advokatei irgi atrodo, kad reikėtų, kaip tos bylos atrodo visos su vaiko perdavimu, su vietos nustatymu, su vaiko pasidalymu, priežiūros, bendravimo. Sako, nėra net civilinėme kodekse žodžio bendravimas toksai. Be abejonės, reguliavimas turėtų būti daug griežtesnis, aš manau, ir platesnis. Dabar, jeigu kalbant apie žodį, kad nėra bendravimo, yra nustatyta, kad tėvai turi dalyvauti auklėjant, tai šiandien dieną yra priprasta galvoti, kad į savoką auklėjant įeina žodis ir bendrauti. Tačiau, kai kyla ginčas tarp tėvų, šiuo atveju tarp vieno ir kito, tik tada atsiranda ir įvairių samprotavimai, kągi vienas iš tėvų turi daryti. Kai nėra ginčo, nėra ir problemų. Iškyla ginčas, iškyla problemas ir tada iškyla ir sąvokų aiškinimas ir pareigų aiškinimas. Tai šiandien dieną iš tiesų, kai šalis nebepasidalina vaikų arba pradeda reikšti vieno kito atžvilgių savo valdžią, susiklosto tokia situacija, kai nebežino niekas ką daryti. Nei antstolis, nei atitinkamai teisėjas, kuriam maža informacijos, ir tada mes kreipiamės į teismą su prašymais, teismas reikalauja medžiagos, antstolis negali jos pateikti, kadangi nėra mechanizmo. Bet tai kaip aš vis tiek bandau suprasti, matyt, vis tiek skirybų atveju teismas nustato, su kuo gyvens vaikas, ar ne? Ir ten visokius kitokius dalykus turbūt nustato, ar ne? Kaip susitikinės, kažkokius grafikus. Kas ten dar gali būti neaišku, aš nesuprantu. Žodžiu, neaišku yra visada tada, kai kyla ginčas. Tada atsiranda vienos šalies galimybė manipuliuoti. Okay, visada ginčas dėl ko gali? Viskas aiškiai nustatyta yra. Ateini pirmąjį, trečiąjį, penktąjį, tu su vaiku, aš čia bandau primityviai aiškinti, bet kas ten dar, koks iš dėl ko ginčas gali būti? Jeigu yra konfliktinė situacija tarp tėvo ir motinos, tada vienas iš tėvų visada gali sugalvoti, dėl ko neduoti, primityviai tariant vaiko. Tai pavyzdžiui, mano vaikas serga, jisai dabar nenori, jisai šiandien kažko tai yra be nuotaikos. Nors šiuo atveju yra įtvirtinta pareiga, kad tėvas arba motina privalo skatinti bendravimą su kitu tėvu, tačiau mes turim pačių tėvų šiuo atveju nesupratimo problemą. Ir čia reikia labiau psichologinės pagalbos tėvams, negu kad pačiam vaikui. Ir šiuo atveju per vaiko prizmę yra aiškinamėsi tarpusavio santykiai. Įstatymas negali, aišku, visko sureguliuoti. Ir tėvas niekada nesupras, ką jis turi daryti ir nesigilina į jokius, reiškia, savo pareigos elementus. Jisai sprendžia tik tai taip, kad man reikia šiandien vieno, kitam reikia kito, noriu pasiekti per vaiką. Viskas šiandien eina per vaiką. Čia galime įsivaizduoti, kad reiškia per vaiką pasiekti. Bet jeigu iš tikrųjų vaikui nėra nuotaikos arba jisai serga temperatūra, jam, pavyzdžiui, kokia nors mama neduoda, tėvas taip pat iškart sako, aha, tu čia man keršė, žinau, ir va šitoj situacijoje prasideda, kas toliau prasideda, nu ir kas, nu serga, nu kitą dieną ateik, ar galime tokie dalykai, ar būt nereikia iš to konflikto pūsti ir jau kreiptis kažkur vėl į teismus ieškoti teisybės. Tai yra dvi žmonių grupės. Vienos gilina konfliktą, o kitos taip ir nuleidžia. Ir tie, kas nuleidžia, po biškį ir atsitraukia nuo to vaiko. Čia yra klasika. Tas tėvas, kuris kovoja ir kreipiasi atitinkamai tuomet jau į vaikų teisų apsaugos tarnybą su pranešimais, jis abejoja, reiškia, vaiko lyga, abejoja, ar tikrai vaikas nenori. Tai va tas ir finale kažką pasiekia, nes mama arba tėvas, kuris, aišku, gyvena su vaiku, atitinkamai jisai paskui jau bijo pareiškimų, bijo kažko, įsijungia baimės faktorius. O tas, kuris sutinka su tokiom pozicijom, jis po biškį atsitraukia ir tokiu būdu jisai
mažiau dalyvavo vaiko gyvenime. Ir dar vėl žiūrim tikslus, gal motina to ir siekia, kad išeliminuoti tam tikrą tėvą iš vaiko gyvenimo. Taip labai dažnai pasitaiko. Ir būtent tais manipuliavimo mechanizmais. Nu, iš kitos pusės, čia tau tėti vaiką, jam 40 temperatūra, bet veskis tu jį, ar ne? Nu... Ne, būna tų tikrų atvejų, betgi mes čia šiandien susirinkom kalbėti apie tos atvejus, kurie yra būtent netikri, tiek, kurių mes negalim sureguliuoti. Įstatymas, aišku, visko nesureguliuos, bet aš manau, kad šiandien dieną visgi tiek tėvai, tiek mamos, jie nu, tiesiog nesuvokia savo tikrosios pareigos. Šiuo atveju vėlgi grįžtam prie tų psichologinių dalykų, prie psichologo pagalbos, kai yra ginčas ir konfliktas, kad pas mus matyt dar ir mentaliteto yra problema, kad nieks nežiūri į tikrąjį vaiko interesą ir tikrąjį vaiko norą gyventi su abiem tėvais ir su jais bendrauti. Šiandien mes labiau visgi dar šio laikinė visuomenė labiau savo teisių žiūri, savo norų ir savo principų. Mes tai pakalbėsime su psichologu ir man dar jūs. Aš tik norėjau papildyti, yra viena blogybė. Pas mus yra susitapatina galbūt tėvas ar motina, su kuriuo yra nustatyta vaiko nuolatinė gyvenamoji vieta, su tuo, kad jis yra svarbesnis. Ir, o kitas, kuris, reiškia, jau neturi kartu gyventi, tai jis liktai turėtų tik padėti išlaikyti. Tai viena dalis iš mano darbinės praktikos ir yra ta. Tu mokėk pinigus ir nesikiški mūsų gyvenimą, netrukdyk mum gyventi taip, kaip nori. Tai vėlgi tas įstatymų paketas, kuris leidžiamas šiandien teikiamas, kuris paleistas bus, sakykime, svarstymui ir diskusijom, tai ir kalba apie tai, kad vaiko gyvenamoji vieta nieko nereiškia. Yra lygiavertė tėvystė pas mus. Nesvarbu, su kuo jis gyvena, tėvai vienodai turi. Ir todėl, vat, tėvas ar motina, būtent, kurie taip įsivaizduoja, tikrai turėtų suprasti, kad jie klysta. Ir pas mus psichologų sąjungos prezidentas Evaldas Kazlauskas. Evaldai, čia Rimantė kalbėjo psichologų praktinės veiklos įstatymą ir kitus dalykus. Psichologo vaidmuo esant tokioms byloms, jis, kaip suprantu, nepakankama šiandien. Tikrai manau, kad galima būtų plačiau žiūrėti šitą problemą ir Lietuvos psichologų sąjungai kelia didelį rūpestį, kad psichologo profesija Lietuvoje nėra tinkamai teisiškai reglamentuota. Ir mes žinom, kad Europos Sąjungoje šiek tiek skiriasi įvairiose valstybėse psichologo profesijos reglamentavimas, tačiau kita vertus yra aišku, kas yra psichologas, yra apsaugotas psichologo vardas ir visuomenė žino, kas yra kompetitingas psichologas, kuris gali teikti psichologo paslaugas. Dabar Lietuvoje, jeigu vyksta teisminis procesas arba reikia gyventi teismo sprendimus, kaip žinoti teisiniai sistemai, kas yra tie tinkami psichologai, kurie galėtų dalyvauti tame teisminė procese ir gyventi teismo sprendimus. Lietuvoje psichologai dirba labai įvairiose srityse, kaip ir kitose šalyse, ir švietimo sistemų, ir sveikatos sistemui, yra taip pat ir vidaus reikalų sistemų, ir socialinės globos sistemui dirbančių psichologų. Tačiau mes neturime aiškiai reglamentuojančio įstatymo, kuris apibrėžtų, kas yra psichologas, kokie yra kvalifikaciniai minimalūs reikalavimai tam, kad teikti psichologo paslaugas. Tai viena problema, o kita aš matau problema, kad kadangi psichologai dirba tikrai įvairiose srityse, niekada nebus taip, kad visi psichologai bus kompetitingi pagelbėti teisinį sistemai tiek teisminėme procese, tiek gyvenimo teismo sprendimus. Nu, aš neturiu naujausių duomenų, bet turiu 2010 metų duomenis, tai 700 kartus psichologai dalyvavo teisminėme procese apie 350 baudžiamųjų procesų ir apie 350 civilinių procesų. Bylų, kur psichologai kaip specialistai teikia savo paslaugas, teikia išvadas. Aš labai pritarčiau Seimo narį, kad būtina reglamentuoti Lietuvoje psichologo profesiją, kad būtų tiek visuomenė aiškiau, ir būtų apsaugoti žmonių interesai. Tai mes po pertraukos pakalbėsime dar apie tai, kaip reikėtų reglamentuoti psichologų profesijos reikalus, kad žinotų visi, į ką kreiptis. Po pertraukos apie tai pratęsime pokalbį, ar misija užtikrinti vaiko interesų principą neįmanoma. Atviras pokalbis. Tęsime atvirą pokalbį, ar misija užtikrinti vaiko interesų principą neįmanoma. Apie tai šiandien kalbamės Seimo narė Rimantė Šalaševičiūtė, Lietuvos antstolių rūmų valdytoja Dovilė Satkauskienė, Lietuvos psichologų sąjungos prezidentas docentas daktaras Evaldas Kazlauskas ir Žeknienė Žiužnienės ir partnerio advokatų kontoros advokatė Jurgita Žiužnienė šiandien mūsų laidoje. Ir mes aiškinamės, ką reikia daryti, kai tėvai konfliktuoja ir konfliktuodami vienas kitam keršė per vaikus, neatiduoda, įrodinėja, kad
vaikui geriau gyventi su juo, ne su kitu, stengiasi neleisti kitam tėvui auklėti vaiką. Na, žodžiu, krūva įvairiausių dalykų. Dovilė, praktinis vykdymas tokiose bylose, kaip vyksta ir apskritai psichologo paieškos, sakykime, tokiais atvejais? Na, ir laidos tema, ar misija įmanoma? Misija įmanoma. Tai rodo praktiniai pavyzdžiai, nes ne viena tokia kaip byla. Kaip paverti misiją jau tai, ar ne, kaip iš tikrųjų, tai yra misija, nes Antstolis, na, turėdamas pareigą maksimaliai užtikrinti išieškoto interesą, o svarbiausiai vaiko interesą tokiose bylose, na, turi būti kūrybingas labai. Ir, na, imkime praktinę situaciją, reikia įvykdyti sprendimą dėl bendravimo su vaiku. Na, ir Antstolis atlieka pirminius procesinius veiksmus, informuoja apie priimtą sprendimą, išsiunčia pirminius dokumentus ir mato, kad nebus geruoju vykdomas sprendimas. Na, ir čia jam reikia... O pavyzdys koks nors, pavyzdžiui, tėvas A, tėvas B, kaip čia atrodo? Na, jie dėl ko nors nesutarė. Gali būti koks nors pavyzdys iš jūsų gyvenimo, kad būtų aiškiau. Nesutarė. Kaip tai nesutarė? Tai na, tiesiog sprendimas nustato, kad, na, turi vaikas lankytis pas tėtį sekmadieniais nuo 5 vakaro ir grįžti ne vėliau, kaip būti pristatytas į mokyklą, na, 8 ryto pirmadienį. Na, taip, labai paprastas pavyzdys. Ir, na, tarkim, atvyksta tėtis paimti vaiko ir, na, durys užrakintos. Sekmadienį vakare. Na, ir situacija konstatuojama, jog šiandien negalima, bandama susisiekti su, na, globėja, su mama. Sakykime, mama, nustatytas. Ar ne? Taip. Na, nepavyksta šį kartą susisiekti. Na, tokia panaši situacija kartuosi ir kitą sekmadienį, ir dar po 3 savaičių kitą sekmadienį. Na, ir čia iškyla, žinoma, konfliktas. Kyla įtarimas, ar iš tikrųjų visgi nėra galimybė susitikti su vaiku. Na, tada kviečiamos visos institucijos į pasitarimą. Tiek vaikų teisės, tiek psichologas pasitelkiamas. Na, ir čia iškyla problema. Kaip pasitelkti tą psichologą Antstoliui, kokios jo kompetencijos privalomos, kur jį rasti tą psichologą. Nėra tokių priskirtų, kad iš karto Antstoliams pirmas numeris, antras rašėlis. Žinote, gali net pati šalis atvesti psichologą ir čia iškyla labai tokios įdomios situacijos, kai šalis atveda savo psichologą, kuris teikia vieną ar kitą išvadą, Antstolio pasiūlytas psichologas teikia dar kitą išvadą, na, vaikų teisų apsaugos tarnyba taip pat savo kompetencijos ribose tam tikrą išvadą teikia, na ir tada iškyla problema, visgi tai kas yra tas gali ekspertas. Būti Antstoliai, vienas tėvas, antra, mama, trečia, reiškia, vaikų tarnyba ketvirta, tai kiek Antstolių gali būti iš tų psichologų atvesdinta į tokią situaciją, kai ne vaiko sekmadienį negali. Na, įprastai turėtų būti vienas kompetentingas, kuris galėtų objektyviai vertinti vaiko psichologinę būklę ir pateikti, na, prasmingas rekomendacijas Antstoliui, kokį jam procesinį sprendimą priimti ir kokią išvadą teikti teismui. Ir tas pats teismas, kad galėtų vadovautis viena objektyvė išvada. Jūs sakote, įprastai turėtų būti vienas, tai reiškia, kad na, normaliuoju būdu turėtų būti vienas, kad sveikai atrodytų aplinka viso aiškinimuose, nes dabar yra, kaip aš suprantu, gali susivesti visi, kas tik tai nori tos psichologus, ar ne? Na, įprastai būna keletas ir išvada yra net tokių atvejų, kai viena kitai prieštarauja. Tai mamos atsivestas psichologas sako, kad vaikui geriausia būti su mama, o tėvo atsivestas psichologas sako, kad geriausia būtų su tėvu būti. Ir na, tada dėja taip yra, tokia yra praktika ir čia iš tikrųjų vaiko interesas vargu ar gali būti užtikrinamas maksimaliomis priemonėmis. Dėl to ir kalbam, matyt, šiandien apie reklamentavimo stoką ir procedūrų detalizavimo. Taip pat ir psichologo kompetencijos, ką jis visgi turi daryti, kiek jis turi daryti. Ir tam tikras ir psichologų specializacijas, na visgi ar karo psichologas gali tinkamai pateikti rekomendaciją ir rekomenduoti, kaip galėtų vaikas ar negalėtų gyventi su vienu iš tėvų. Jurgita, na va, matot, kaip čia viskas sudėtingai yra? Tai aš pilnai sutinku su išsakyta nuomonė ir dar iš savo praktikos galiu pailiustruoti, kad būtent ir dabar turiu tokį atvejį, kai iškės yra pasikreipta į vaikų teisų apsaugos tarnybą, kuri duoda vadinamą siuntimą eiti pas psichologą. Tėvas nuveda pas psichologą, nu šiuo atveju, pavyzdžiui, tėvas nuveda pas psichologą, yra išvada, reiškia, rengiama.
Atitinkamai mama, kai yra jos bendravimo laikas, veda pas savo psichologą gavusi iš savo rajono reiškės siuntimą ir šiuo atveju į teismą yra jau dabar pateiktos dvi kardinaliai skirtingos išvados. Ką mes turim? Teismas yra nurodęs, kad reiškės turi būti pateikta psichologinė išvada apie tai, kur vaikas ir su kuo norėtų gyventi, apie jo prisiprišimą. Šiandien dieną mes prieisim prie to, kad kreipsimės dar į trečią psichologą, kažkokį nepriklausomą matyt, tačiau mes vėl neturim to sąrašo ir nežinom, kas tai yra nepriklausomas. Kita vertus, išklausius kolegės vėl iš karto man kyla reiškės mintis apie tai, kad turėtų ateiti psichologas, bet su kokiomis teisėmis ir pareigomis, ką jis gali padaryti. Tarkim, iškviečiam ir vėlgi nėra niekur nurodyta, ką psichologas gali daryti. Netgi ir iškviestas į teismą, kaip dalyvauti privalantis procese asmo, jisai ir įstatymas vėlgi nenumato, ką mes iš jo galim gauti, kokią naudą. Ar jis tiesiog tik turi ateiti, pastovėti ir pasakyti, kad ne, jau šitoje vietoje vaikų teisės yra pradedamos pažeisti, ar jis kažką tai gali įsiterpti, nutraukti, parekomenduoti. Pas mus niekas yra šioje srityje kol kas dėja nesureglamentuota. Ir mes turim situaciją, kai vėl kenčia vaikas, kadangi šiuo atveju tyrimai yra atliekami su vaiku, ne su tėvais, o su vaiku. Ir vėl tada turim kitą problemą, kad šiandien dieną matyt ir dar reiktų lygiai grečiai spręsti, kad ši situacija atsiranda dėl tėvų psichologinių problemų. Tai čia tas akivaizdu, mes apie tai ir šnekam, kad dėl tėvų psichologinių problemų. Tik replika. Žinot, klausiausi kolegijų ir mano praktika, vaiko teisų apsaugos kontrolierės kažkada darbo, leisdavo daryti prielaidą, kad ar kada yra tos kardinaliai skirtingos išvados, ar čia nėra pagrindas pažintis, pinigai, ir todėl taip ir gaunasi. O iš tiesų, jeigu pasižiūrėti į užsienio praktiką, tai labai aiškiai, praktiškai visose, kiek man teko skaityti valstybėse, yra numatoma atsakomybė už netinkamą psichologo darbą, už pasinaudojimą psichologo vardu ir taip toliau. Iš tikrųjų, Tai aš padariau prielaidą, nors, kaip sakoma, Seimo narys gali sakyti viską, tik negali kito šmeisti. Truputį lengviau yra, bet tokia prielaida tikrai aš daryčiau. Aš iš savo varpinės taip pat pritarčiau, gerbiamai Seimo nariai, 100%, kadangi turim situaciją tokią, kad einam pas psichologą ir mokam jam. Pirmos trys konsultacijos, jeigu aš teisingai žinau, yra nemokamos, jeigu nori toliau gauti išvadą, kai reikia 10, tu turi mokėti. Kas moka, tam ir išvadas turbūt rašo. Bet kaip tik Emaltas Kazlauskas, Lietuvos psichologų sąjungos prezidentas pas mus, iš tikrųjų, tokie įtarimai, kiek jie turi pagrindo, kad tas, kas ateina pas psichologą, tas ir užsako muziką, iš tikrųjų, kas moka pinigus. Juk psichologai jie yra mokslininkai, jie remiasi medžiagą, išsilavinimu, jie turi objektyviai vertinti situaciją. Ar galima manipuliuoti sugebėjimu vertinti situaciją? Visų pirma, aš norėčiau pasakyti, kad Lietuvoje yra studijų programų, kurios rengia būtent teisės srityje psichologus dirbti, tai yra Mykolo Romerio universitete, Vilniaus universitete rengiami teisės psichologai, tai yra teisės psichologijos specializacijos psichologai ir taip pat yra kitų psichologų, kurie turi kompetencijų tinkamai pagelbėti teisminėme procese. Man atrodo, čia šiuo atveju iškyla problemų, kai teisminio proceso dalyviai ar teismai nežino, kokios yra metodikos, nėra procedūrų, kaip tas turėtų būti daroma, tada atsiranda įvairių interpretacijų, kaip galima būtų parengti tą išvadą. Tai matyt, jeigu psichologo profesija būtų aiškiau reglamentuota, tada galėtų atsirasti kiti poįstatyminiai aktai, kurie reglamentuotų taip pat ir psichologo. O ką reiškia aiškiau reglamentuoti? Na, aš vis tiek bandau suprasti, nežinau, kokius čia perkelti kitus, reiškia, kitas erdves, kad būtų aiškiau. Nu, bet jeigu reikia, sakykime, nežinau, statyti namą, tai vis tiek viskas prasideda nuo pamato, mūrėmo ir nebus taip, kad ateis du statybininkai, sakys, ne, vat yra metodika nuo stogo pradėti statyti namą. Vis tiek visi nuo pamato pradėti. Lygiai taip pat ir čia, jeigu yra dvi konfliktuojančios pusės, ar ne dvi konfliktuojančios, kiek jų bebūtų, bet metodika mokslininkai turėtų veikti, išsiaiškinti vis dėlto, kas čia teisų šitoje situacijoje, kas neteisus ir padaryti išvadą. Negali būti kardinaliai priešingos išvados dviejų psichologų visiškai. Aš gal norėčiau šiuo atveju pasakyti, kad jeigu statote namą, turbūt jūs kreipsitės į architektą, ir jisai
turės licenziją jum parengti projektą namų. Tai šiuo atveju irgi mes kalbam apie tai, kad psichologai turėtų turėti licenziją, teikti šitas paslaugas ir licenzijos išdavimas, užduodant licenziją, valstybė užtikrina, kad psichologas tikrai jisai žino, vat, kaip tą namą pastatyti. Ir šiuo atveju dabar, kai tas nėra reglamentuojama, tai bet kuris žmogus gali pasakyti, kad aš esu psichologas, arba siekdamas padėti šeimai ar vaikui, jisai gali sakyti, taip, aš norėčiau žodžiu padėti ir parengti išvadą ir daugelį atvejų psichologai tikrai... O tai diplomo neprašo antstolė, jeigu... Tai vat, galima būtų paklausti, kaip čia praktiškai tas realizuojama yra, nes Europos Sąjungoje turėtų turėti psichologas nemažiau kaip psichologo bakalauro ir psichologo magistro diplomo tam, kad galėtų tokias paslaugas teikti. Tai ir iškyra retorinis klausimas, ar tik diplomo šiuo atveju pakanka, kai kalbam apie vaiko interesus? Nu, bet tai bent aš tiesiog papildysiu, gerai, diplomas aš papildysiu. Vat esmė, kada buvo pirmas projektas, dar 2006 metais, ir susikirto psichologų nuomonės dėl licencijavimo, nes tam yra papildomi reikalavimai, ar tai turi sakyti, išlaikyti egzaminą, ar dar papildomą kažkokį tai mokymą praeiti. Ir todėl tas projektas atgulė į stalčių. Bet yra dar viena problema. Teisingai Evaldas įvardijo, kad ir Romerio universitetas, ir Vilniaus universitetas ruošia psichologijos teisės specialistus, bet jie pradingsta bendrame fone psichologų. Tai yra, kas nueina pedagoginės, psichologinės tarnybas dirbti, kas vėlgi kažkur tai. Ir problema tame, kad neturime registro. Turi būti visų pirma registras. Kokius mes turime psichologus su kokiu išsilavinimu, kurie tinkami yra švietimo darbe, kurie tinkami sveikatos apsaugos srityje ir kurie būtent galėtų teikti tas paslaugas, kurias, apie kurias mes kalbam. O įstatymiškai tai galima padaryti dabar su, tai, suskirstyti visus, sudėlioti kažkokias lentynėlės? Žinokit, Raigardai, kad Europos šalių praktika, su kuria aš susipažinau, nėra valstybės, kur nebūtų registro. Ir tai reiškia, tai mes dabar šiandien galim kalbėti, arba tai turėtų būti, kaip antstoliai rašė, būtent man kaip Seimo nariai laišką, kad reikėtų sąrašo, o galbūt ne atskiro sąrašo, gal tai labai aiškiai būtų registrė. Ir tada paprasčiausia antstoliai savo vykdyme ar teismam, kurie gali teikti paslaugas, būtų parenkami iš registro. Ir tik tie, kurie yra praėję specialų, turi specialų universitetinį išsilavinimą arba praėję dar kažkokius tai kursus. Ir Europos šalyse yra taip, kad praktiškai visose yra psichologų taryba, kurią sudaro ir psichologai, ir advokatai įvairiai nuo 5 iki 9 žmonių. Ir jie galėtų parengti, nes ne Seimo, ne vyriausybės darbas parengti metodiką, kaip dirbti būtent šitais klausimais. Nes iš tikrųjų psichologas, jis gali būti geriausias, bet jeigu jis neturi žinių, arba pats abejoja, kokį žingsnį žengti šitoje situacijoje, jis gali pridaryti klaidų ir nebūtinai nupirktas ar pagal pažintis. Tiesiog turi būti aiškumas kiekvienam darbe, kiekvienam, kuris dirba tą darbą. O tai psichologų savireguliacijos organizacijos, nu šiuo atveju psichologų sąjunga, aš taip suprantu, irgi yra, kuri galbūt registras registrų, bet imperatyviai kažkaip sudėlioti tas lentynas, gal patys psichologai gali susidėlioti save per tokias organizacijas, sakyti, vat aš šeimos reikalais daugiau specializuojas, ten kitas važiuoja į Irako karą galbūt, ar ten dar kažkur. Ir kiekvienas pasirenka, ką jisai norėtų, o kaip čia įstatymiškai sudėliosi, kas čia, na, kaip čia, kas čia sudėliosi juos? Matyt, tą galima padaryti, sudarant sąrašą, kur psichologas turi deklaruoti, kurios srityje yra specialistas. Ir kas yra svarbu dar, kad psichologas turi užtikrinti, kad jis toj srityje kėlė kvalifikaciją. Tai yra tas pateikimas į sąrašą, jis yra ribotas. Tai yra po kokių 5 metų reikia pristatyti dokumentus, kur patvirtini, kad tu kėlė kvalifikaciją, kad mokėsi naujausių metodikų. Nes pasaulis keičiasi, atsiranda naujų metodikų. Tai mes matom, kad tas sąrašas turėtų būti ne tik, kad suregistruojam visus psichologus, bet taip pat užtikrinam, kad jie nuolat kelia kvalifikaciją ir kad jie nuolat įgyja naujausių žinių pagal tam tikrą vėlgi sistemą, kaip tas vyksta. Tai gerai, tas suprantama, tai vis dėlto pačios organizacijos, jos
To negali užtikrinti, reikalingas įstatymas, kuris lieptų visą tai daryti, ar kaip? Daugelio Europos Sąjungos valstybių ir apskritai pasaulyje valstybė suteikia licenciją teikti paslaugas, o tada jau gali profesinė bendruomenė būtent parengti metodikas, gairės, kvalifikacijos kėlimo, paslaugų teikimo, nes tik tai psichologai, specialistai, jie žino geriausiai, kaip galima būtų teikti įvairias paslaugas, įvairias metodikas parengti, bet daugelio atveju tai yra valstybė, kuri licencijuoja ir suteikia teisę. Gerai, sakykime, kad toks įstatymas atsiranda. Vat dabar bylose būtų lengviau, sakykime, advokatams ar tiems patiems antstoliams turi. Pilnai sutikčiau su tokia pozicija ir iš karto galėčiau vat iliustruoti. Šiandien dieną kalbėjote apie statybas ir kaip ten su tais statybininkais būtų. Tai mes turim lygiai analogiškai sąrašą ekspertų, kurie savo ruoštų yra statybininkai, savo srities specialistai, bet atitinkamai kėlę kvalifikaciją ir turintys atestatą yra įtraukti į sąrašą. Ir jeigu tu šiandien civiliniai byloj nori skirti statybinę ekspertizę, tu reiškia teismui teiki siūlymą būtent iš to sąrašo kvalifikuotą specialistą, tai yra ekspertą. Lygiai taip pat ir čia. Man atrodo, kad mechanizmas tikrai veiktų, kadangi būtų ta ar tai sąrašas, ar tai kažko kitas ten registras, kaip sako, čia nekeičia pavadinimas esmės, bet čia užtikrintų, kad žmogus yra sutinkama kvalifikacija. Jeigu šiandien dieną mes, tėvas eina pas vieną psichologą, motina eina pas kitą, ir jis tikrai neklausia, ar tu specializuojas, jam svarbu yra išvada. Tai turint tokį sąrašą registrą bei lygiai grečiai įstatyminį reglamentavimą, mes būsim priversti ir pagrįstai kreiptis tik į specialistus iš tam tikro sąrašo ir jau iš karto bus įspręsta kvalifikacijos problema, atnešim kvalifikuotas išvadas. Aš manau, kad šiuo atveju iš tiesų problema išsispręstų, nu, bent iš dalies šioje, vat, būtent šitoj mažoj srity. Tai dar vienas momentas, iš tikrųjų, su antstoliais, jums pagelbėtų tas sąrašas, nereikėtų skambinti telefonu 118 ieškoti psichologo. Be bejonės, tai mūsų iniciatyva antstolių rūmai ir kreipėsi ir į Teisingumo ministeriją, ir į Seimo narę, ir išreiškė tokį poreikį. Iš tikrųjų, tai būtų didžiulė pagalba ir... Bet dabar turėtų atrodyti visas tas procesas, pavyzdžiui, apie kurį mes kalbam, nes kai mes kalbėjom, sakėte, dabar praktika yra tokia, tėvas atsiveda, motina atsiveda, vaikų teisų tarnybą atsiveda, dar patys antstoliai atsiveda, jau 4 psichologai, tai dar ir turėtų būti užtikrinta, kad turėtų būti vienas ir tik tai iš sąrašo, ar kaip geriausia, kad būtų, ar vis dėlto gali būti 4 iš sąrašo? Tai čia, kaip ir minėjo kolegė, jeigu iš tikrųjų būtų paimta iš sąrašo ir advokatų, psichologų būtų skirtingos tos išvados, tai tada ir kiltų klausimas iš tikrųjų ir atsakomybė atitinkamai, ar gali tai būti, bet įprastai tai matyti, jeigu būtų kvalifikacijos reikalavimui, jeigu būtų atranka, jeigu būtų mokymai, tai tokių problemų apskritai turbūt nespręstume. Nes reikalingas ir tas praktinis mokymas, nes teorinės žinios, jos yra tik pamatas, kaip ir minėjot. Na, mes, pavyzdžiui, praeitais metais asociacija antstolių rūmai organizavo jau pirmuosius tokius praktinius mokymus kartu su psichologais, psichiatrais. Tai buvo žinoma, na, neplataus pobūdžio, tai toks uždaras ratas, grinai praktikų mokymai. Tai vėlgi, kartais... Na, tos žinios, jos turi būti patikrintos ir praktikoje ir visiems rasti bendrą sprendimą ir veikti vieną kryptimą. Bet vis dėlto dar Evaldo norėčiau paklausti, psichologų sąjungos prezidento, netgi sąrašas, ar jis užtikrins, kad išvados, pavyzdžiui, psichologų neprieštaraus vieną kitai? Kas gali būti garantuotas, kad du psichologai esantys tame sąraše licenzijuoti ir taip toliau, jie nemastys skirtingai? Aš manyčiau, kad galima galbūt analogiją žiūrėti su vaikų apklausom, kaip yra šiuo metu. Yra priimtas sprendimas, kad psichologai gali būti kviečiami dalyvauti vaiko apklausoje, tas apklausa yra įrašoma ir vaikas papildomai nėra apklausimas. Vieną kartą pakanka apklaus. Tai šiuo atveju galėtų būti procedūra, kaip padaroma viena išvada, vienas vertinimas ir jeigu viena iš pusių yra nepatenkintos, yra tikrai teisinės procedūros, kaip galima apeliuoti. Vėl teismas bus tada. Va, ir, bet jau vaikas yra įvertintas, yra pagal tam tikrą metodiką, gali būti gal, jeigu teikiama apeliacija, kitas psichologas tuos pačius duomenis pažiūrės, bet būtų apsaugomi vaiko interesai, nebūtų vaikas papildomai tam klausinėjamas ir taip toliau.
advokatai, ką čia gali pasakyti procesuose, tai būtų paprasčiau, bet tai gali būti vėl, tai nepatenkinti bus psichologo išvadomis, tada samdys kitą, tada vėl. Taip, bet vat, tęsiant prezidento reiškės poziciją, tai jis būtent ir norėjo pasakyti, kad jeigu būtų tik tam tikra metodika ir, kaip sakyti, tvarka šitų tyrimų nustatyta, tai tuomet vaiką apklausinėsim vieną kartą. Šiandien turim situaciją, kai apklausinėjom tiek, kiek nori šalis, kadangi nėra nustatyta tvarkos. Ir dabar, jeigu tęsiant dar kolegės poziciją apie tai, kiek tu turėtų būti psichologų procese, tai vėlgi įstatymė visko nenumatysi. Tam yra reikalingi poįstatyminiai aktai, apie ką mes čia šiandien ir kalbam, kad kiek tu išvadų gali pateikti, kiek gali dalyvauti, turi būti, aš manau, kad ne mažiau nei, turi būti visą tai apmastyta. Šiandien dieną šis klausimas yra atviras. Ir iš tiesų niekur nėra parašyta, kad viena iš šalių arba Antstolis, ar tai vaikų teisių tarnyba, arba kitos dar gal šalis dalyvaujančios procese, gali atsivesti specialistų. Nėra reglamentuota. Šiuo atveju yra tema aktuali, tema liečianti vaiko interesus ir visgi turėtų būti sureglamentuota, bent tam dalinai, matyti, jau čia pasisakyti galėtų daugiau specialistai. Ne, tai jūs labai teisingai pastebėjot, kad turbūt apibendrinant vienu sakiniu galima pasakyti, kad iš tiesų reglamentavimas šiandien yra nepakankamas ir tai sukelia problemas ir antstoliam, ir advokatam jūsų kontorai, ir patiem psichologam galų gale ko gero daugiausia, nes kaip buvo pasakyta, paskambina į 118 ir sako, šiandien reikia psichologo. Ir neaišku, su kokia kvalifikacija ateina, žmogus pats nervuojasi, specialistas. Ir nežino, ką jam sakyti ir kaip jam daryti. Taip, kad teisinis reglamentavimas tikrai turėtų padėti išspręsti ir užtikrinti vaiko geriausią interesą. Tai darbingos dienos jums šiandien reikia palinkėti, ar ne? Ačiū. Seime, kaip tik visa tai bus matyti, pradėta toliau judinti. Taip. Kągi, tai tiek šiandien mūsų laidoje. Atviravimo pokalbį. Ačiū visiems uždėmesi. Kalbėjomės apie vaiko interesų principų užtikrinimą ir apie tai, kaip reikėtų reglamentuoti įstatymus, kad procesai įsispręstų teisinga linkme. Tiek šiandien. Ačiū visiems uždėmesi. Iki rytojaus. Čia žinių radijas. Likite su mumis.